Sveiki penktadienio vakarą, eteryje Dzūkijos televizijos žinios. Ačiū, kad žiūrite. Pradžioje trumpai apie naujienas. Žiniuose matysite, artėjant kalėdoms miškų urėdijoje aktyvėja eglučių pirkimas. Eglučių kainos, sakyčiau, kad nesikeitė, gal šiek tiek suapvalinome kainas. Alytaus kolegijoje pristatyta knyga skirta kolegijos studentų žinių tobulinimui. Labai džiaugiuosi, kad Alytaus kolegijoje bus ruošiami maisto produktų technologijos specialistai. Alytaus SRC krepšininkės išlieka nepralaimėjusios. Alytaus kultūros ir komunikacijos centre pristatoma kalėdinių eglučių ir lietuviškų žaisliukų paroda. Iki didžiųjų metų švenčių likus dviem savaitėms gyventojai vis labiau domisi, kur ir kokią eglutę įsigyti. Alytaus miškų urėdijoje eglutėmis prekiaujama jau nuo lapkričio mėnesio pabaigos. Viktorijos Daugėlienės reportažas. Kalėdų eglutė vienas pagrindinių didžiųjų metų švenčių akcentų. Anksčiau pagal senasias tradicijas žaliaskarę puošdavo kūčių dieną, tačiau dabar vis populiarėja eglutė įsigyti dar gruodžio pradžioje ar net lapkričio pabaigoje. Prekiaujame jau eglutėmis nuo lapkričio pabaigos ir kol kas vieni prekiaujame jau šiuo metu, pastebėjau, kad ir mieste prekiauja privatus prekiautojai, taigi pas mus jau pirkėjai tikrai nupirkė jau nemažą dalį eglučių. Nors kiekvienais metais kalėdinių medžių pasirinkimas medelyne yra nemažas, galima įsigyti kėnių, paprastų bei sidabrinių eglučių ir eglučių vazonuose, tačiau miškininkai siūlo tradicinės eglutės pakeisti eglės ar pušės šakelę ar net vazonę augintomis eglutėmis. Nukirstų eglučių turime serbinių, šiek tiek kėnio turime ir paprastų, ir sidabrinių šiek tiek turime. Vazonuose turime tik tai sidabrinių, dar keletas yra likę mažyčių serbinių, o didesnių kėnių vazonuose neturime. Sakyčiau, kad sidabrinės gal ir serbinės jau gražiausias išrinko, bet vis tiek nukertame kasdien po keletą eglučių ir atnešame naujai iškirstų ir tikrai dar yra neblogų. Paprastų eglučių papildome pastoviai kas vieną, beveik kasdieną arba kas antrą dieną ir turėsime tikrai iki naujų metų. Šakų tikrai pilnai irgi turime ir pušelės, ir sidabrinės eglutės, ir paprastos eglės. Ir į vazonus dar šiek tiek galime įsodinti ir mažyčių sidabrinių, apie 30-50 cm aukščio, ir paprastų dar apie metro, pusantro metro aukščio, dar įsodinsime. Eglučių kainos Alytaus miškų urėdijoje nesikeitė eilę metų, tačiau šiuo metu ne tik pasikeitusi valiuta, tačiau ir žaliaskarių dydis pakoregavo sumas, kurias tenka susimokėti, norint namus pasipuošti šventoms kalėdoms. Eglučių kainos, sakyčiau, kad nesikeitė, gal šiek tiek suapvalinome kainas ir šiek tiek padarėme išskaidymą, anksčiau matavome kas metrą, dabar matuojame kas pusę metro, tai kainos šiek tiek skiriasi. Iš tikro atėję gali nusipirkti eglutę žmonės nuo 3 eurų paprastą eglutę be vazono iki metro, o sidabrinės maždaug yra apie 6-12 eurų. Paprasto, vazonuose šiek tiek yra brangesnės, mažytę sidabrinę vazonę galima nusipirkti už 4,5 euro, paprastos yra eglutės iki 11,5 euro jau 2 metrų. Iki 2 metrų aukščio kaina tokia yra. O šiaip maždaug apie metro eglutė paprasta vazone kainuoja 6 eurus. Pasak valstybinės įstaigos Alytaus miškų urėdijos medelyno viršininko Dariaus Truncės, nupirktą vazone įsodintą eglutę galima pavasarį persodinti. Taip žaliaskarė pasitarnaus ir kitais metais. Tikimybė yra, bet reikia ją labai kruopščiai rūpintis. Reikia ne tik palieti vazoną, bet ir apipurkšti šakas vandeniu bent 3 kartus į savaitę. O išnešus reikėtų, jeigu didelis šaltis, neišnešti į lauką, o kažkur vėsoj patalpoj, bet turi gauti šviesą eglutį. Jeigu nėra šalčio po švenčių, galima iš karto išnešus pasodinti, bet reikėtų sumažinti šakų kiekį bent ketvirtadaliu, penktadaliu. Kad dėl to, kad sumažėja šaknų kiekis, reikėtų sumažinti šakų. Tada tikimybė, kad išgyvens, yra.
Kaip ir kasmet, Alytuje bus vykdoma akcija Parsineš kalėdas į savo namus. Gruodžio 18 dieną nuo 14 iki 17 valandos eglės šakos bus nemokamai dalinamos Rotušės aikštėje. Beje, nors miesto širdyje Rotušės aikštėje kalėdų eglutė pasidabinusi stovi jau visą savaitę, miestas ir toliau puošėsi. Šiandien ant miesto parke bei skvere esančių fontanų montuojamos kalėdinės dekoracijos, kurios šventiniu laikotarpiu alytiškius džiugins miesto rėmėjų dėka. Viktorija Daugelinė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Technologijos mokslų daktaras Aloyzas Gudonis Alytaus kolegijos studentams dovanoja savo knygą Gyvūninio maisto technologija ir inžinerija praktiniai darbai. Šia knyga pirmieji pasinaudos Alytaus kolegijos maisto gamybos technologai. Lietuvos maisto technologijos inžinierius, technologijos mokslų daktaras Aloyzas Gudonis Alytaus kolegijoje pristatė gyvūninio maisto technologiją ir inžinieriją praktiniai darbai knygą. Ja autorius skyrė būtent Alytaus studentams. Šiandien labai džiugi diena, nes turime vieno iš mokslinio vadovėlių laboratorinių darbų knygos autorių, mokslininką Aloyzą Gudonį svečiuose. Na ir gerbiamas Gudonis pristatys savo knygą, kurią parašė Alytaus kolegijos studentams ir ne tik Alytaus kolegijos studentams, o visiems Lietuvos studentams, kurie studijuoja maisto gamybos technologiją. Knygos autorius yra parašęs dar 19 knygų, jis parašė 117 straipsnių, tai yra žmogus virtuozas savo srities ir tikrai labai džiugu, kad Alytaus kolegija išleido jo knygą, kuri yra neįkainojamos vertės būtent maisto technologams rengiamiems tiek pagal formaliąją programą, tiek ir ne pagal formaliąją. Labai džiaugiuosi, kad Alytaus kolegijoje bus ruošiami maisto produktų technologijos specialistai. Lietuvos kraštas garsus savo maisto gaminiais, visą laiką buvo garsus jų sudėtimi, kokybė. Šitoj mokomoji knygoje yra aprašyta gyvūninio maisto gaminių technologija ir inžinerija. Čia yra aprašyta, kaip reikia kokybiškai gaminti pieno gaminius, mėsos gaminius, žuvies gaminius, kiaušinių gaminius. Kiekvienas knygos skaitytojas pasiskaitęs pamatys, kas čia yra parašyta ir pasižiūrės, atitinka tuos reikalavimus, kuriuos jisai naudoja savo gamyboje ar netitinka. Jeigu netitinka, reikės pasimokyti. Šita knyga yra išleista siaurų tiražu, jinai yra skirta tik Alytaus kolegijos studentams. O kaip ten su tos knygos platinimu, aš dėja negaliu jums atsakyti. Pasak knygos autoriaus Aloyzo Gudonio, jos rytis pieno ir pieno produktų technologijos procesų tobulinimas, visų pieno sudedamųjų dalių racionalus panaudojimas, pieno ir pieno produktų kokybės gerinimas, tad studentams gauto žinios labai pravers. Aš visą gyvenimą dirbau pedagoginį darbą ir man knygas pastaruoju metu rašyti pasidarė nesunku. Kaip ten buvo pasakyta savo laiko, imkite ir skaitykite, jeigu knygos reikalingos, jeigu jums yra tai žinių šaltinis. Alytaus kolegijos direktorė Danutė Remeikienė pasidžiaugė, jog ir šios knygos galės mokytis būtent Alytaus kolegijos studentai. Ši knyga leis turėti tikrai daug žinių, daug patyrimo dirbant su ja, nes tai yra praktinė knyga praktikams gaminantiems maistą ir tai yra gyvūninio maisto technologijos ir inžinerijos knyga. Aš manau, kad ją turės turbūt kiekvienas tapęs specialistų taipogi šalia ir pasitikrins, ar technologinėme procese tikrai, kaip mokslininkas nurodo, visi procesai ir procedūros ir atliekamos teisingai. Na, o studijuojant, žinoma, pažintinė prasme, toliau profesionalumo įgyjimo prasme, tai tikrai yra neginčiama. Šiomis knygomis pirmieji pasinaudos Alytaus kolegijos maisto gamybos technologijų laida. Šias knygas mokslininkas dovanoja pirmajai būsimai Alytaus kolegijos maisto gamybos technologų laidai, kuri bus išleista kitais metais. Dovanojama ši knyga yra autoriams, Respublikiniai bibliotekai, kitoms bibliotekoms. Žinoma, ją galima rasti ir Alytaus kolegijos bibliotekoje, ir ne vienu vienetu. Na, tikrai tą knygą galima bus skaityti turbūt visoje Respublikoje ir manau, kad jie naudosis labai sėkmingai tiek praktikai, tiek ir studentai. Iki 2015 metų Aloyzas Gudonis parašė 19 mokomųjų knygų, vadovėlį pieno ir pieno produktų technologija, vienas ir su kitais paskelbė 117 mokslinių straipsnių, yra dviejų išradimų bendraautorius. Viktorija Daugelinė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija.
Alytaus kultūros ir komunikacijos centre pristatoma kalėdinių eglučių ir lietuviškų kalėdinių žaisliukų paroda. Pasitinkant didžiasias metų pabaigos šventes, miesto darželių ir mokyklų mokinius Alytaus kultūros ir komunikacijos centras sukvietė dalyvauti kūrybinių darbų konkurse kalėdiniai lietuviški žaisliukai ir netradicinės kalėdinės eglutės. Darželinukų ir moksleivių rankdarbiai eksponuojami parodoje Alytaus kultūros ir komunikacijos centre trečiajame aukšte iki sausio 8 dienos. Iš tikrųjų sugalvojom, kad reikia kažkaip tai papuošti mūsų trečio aukšto erdvę. Būtent tam kalėdiniam laikotarpiui ir bent jau taip sugalvojom, kad reikia daryti kažką kalėdiško, tai būtent kalėdinių eglučių žaisliukus. Ir aišku, pirmiausia, tai buvo iškeltas tikslas, kad tai būtų kalėdiniai lietuviški žaisliukai. Aišku, paskui priėmėm ir netradicinės kalėdinės eglutes. Vaikai buvo kviečiami kalėdinius žaisliukus ir eglutes kurti ne tik darželyje, mokykloje, bet ir namuose. Pasak organizatorių, mokiniams svarbu pažinti savo tautos kalendorinės šventes, jų papročius ir tradicijas. Konkurse pristatomi 19 autorių darbai. Iš tikrųjų, tai labai džiaugiuosi, nes yra labai daug skirtingų idėjų. Ir aišku, visi gaus padėkas ir smulkias dovanėlės už dalyvavimą pirmiausia, bet yra išrinktos ir 7 nominacijos. Konkurso dalyvių rankdarbiai buvo įvertinti 7 nominacijomis – išrinkti žaismingiausi, išradingiausi, originaliausi, simpatiškiausi, stilingiausi, skaniausi ir šilčiausi kalėdiniai žaisliukai. Ketvirtadienį rankdarbių konkurso dalyviai buvo pasveikinti ir apdovanoti kartu su Alytaus miesto moksleivių advento kalėdų laikotarpio tautosakos bei tautodailės konkurso Leliumoj dalyviais. Tai jau 2 metai, pernai buvo pirmas konkursas, šiemet antras, o gimė, nes iš tikrųjų tos dainos adventinės, kalėdinės, jos kažkaip tai užsimiršta, kažkaip jau nesigirdė. Tai čia visos surinktos pačios gražiausios, mokyti paruošė, tai yra nuo lapšelio, darželio iki gimnazistų. Vis tik tai yra adventas, skupimo metas yra pamąstymas, o dainos vis tik yra apie gyvūnėlius, apie šeimą, apie medelius, apie paukštukus. Tai yra, manau, kiekvienas vaikas nori kažką padainuoti, pasirodyti. Idėja tokia, kad visi susiburtume, padarytum tą, ko dar nebuvo, manau, Alytuje. Šiais metais Alytaus miesto moksleivių advento kalėdų laikotarpio tautosakos bei tautodailės konkurse Leliumoj dalyvavo 40 Alytaus miesto mokyklų moksleivių. Rūta Kašėtienė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Prienų rajone Medžionių kaime negyvenamos sodybos teritorijoje rastas 76 metų vyriškio kūnas. Apie tai kriminaluose. Prienų rajone Medžionių kaime negyvenamos sodybos teritorijoje. Pievoje rastas 76 metų vyro kūnas su sužalota galva. Pirminiais duomenimis vyriškį pervažiavo arklio tempiamas vežimas, iš kurio jis iškrito, aplinkybės aiškinamos. Lazdijų rajono policijos komisariatas gavo pranešimą, kad atliekant į areštinę pristatyto 29 metų vyro gyvenančio Marijampolėje kratą rastas polietileninis maišelis su baltos spalvos milteliais. Prienų rajono policijos komisariatas gavo pranešimą, kad į nuovadą pristatant asmenį jis išsitraukė pakelį su baltos spalvos smilteliais ir išmetė pro vairuotojo langą. Į Prienų policijos komisariatą kreipėsi 57 metų moteris, kad apie 17 valandą jos namus įsibrovė 3 iš matymo pažįstami asmenys, jie ją sumušė, sugadino duris, išvartė baldus ir pavogė 20 eurų. Varėnos policijos komisariatas gavo 1952 metais gimusio vyro pareiškimą, kad iš sodybos esančios Varėnos seniūnijoje pavogtas motoroleris Suzuki Cycle, nuostolis 1000 eurų. Dėl visų šių įvykių pradėti iki teisminiai tyrimai. Aivaras Iškevičius, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus SRC krepšininkės rezultatu 97-47 įveikė Utenos krepšininkės bei iškovojo 6-ąją pergalę iš eilės. Alytaus arenoje vykusiose Lietuvos moksleivių lygos merginų iki 18 metų čempionato rungtynėse Alytaus SRC merginos nesunkiai rezultatų 97-47 įveikė Utenos DSC komandą. Jau nuo rungtynių pradžios aiškiai persvara buvo alitiškių pusėje. Po pirmo kelnio Alytaus krepšininkės pirmavo 16 taškų persvarą, o po pirmosios rungtynių pusės alitiškės galėjo džiaugtis net 34 taškų persvarą. Trečiajame ketvirtyje Alytaus SRC taip pat nerodė atsipalaidavimo ženklų ir persvara tik didino. Prieš ketvirtąjį kėlinį
alytiškės jau pirmavo rezultatų 77-38. Nors šimtojo taško alytiškiams nepavyko pelnyti, tačiau pergalė buvo iškovota įspūdinga 50 taškų persvara. Tai buvo šeštoji alytiškių pergalė iš eilės ir tai leidžia jiems džiaugtis pirmąją A grupės vietą. Verta paminėti, kad šį sezoną Alytaus komanda žygiuoja be pralaimėjimų. Rezultatyviausia alytiškių gretose buvo Indrė Kareivaitė, surinkusi 36 taškus. 20 taškų prie pergalės prisidėjo Kristina Masionytė. Utenos komandoje išsiskyrė 17 taškų surinkusi Eidvilė Gasulytė. Kitos Alytaus SRC krepšininkų rungtynės Alytaus arenoje planuojamas sausio 17 dieną. Alytiškės namuose priims Ukmergės sporto centro komandą. Aivaras Iškevičius, Dzūkijos televizija. Tiek šiandien, netrukus savaitgalio orų apžvalga. Ačiū, kad žiūrėjote žinias, gražaus vakaro. Rubriką remia su mane TV. Naujos kartos Seagate televizija. Šiandien vėjas dar labiau sustiprėjo, šalyje buvo numatomi pragiedruliai, vietomis šalo. Savaitgalį daugelį rajonų numatomi nedideli krituliai, danguje daugiausiai laiko praleis debesys, vyraus nedidelė šiluma. Savaitgalio naktimis temperatūra nenutols nuo 0 laipsnių, dienomis besilankantys krituliai dažniausiai pasirodys šlapdribos bei sniego pavidalu. Artimiausią naktį Alytuje ir Kaune bus vienas, Klaipėdoje 5 laipsniai šilumos, Vilniuje apie 0. Šeštadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje termometro stulpelis pakils iki 3, Klaipėdoje iki 6 laipsnių, šilumos.